Sveiki, aš Arnas Butkevičius iš Vilniaus ryto, jūs žiūrite rubriką Pirmas kartas. Šiandien aš jums papasakosiu apie savo pirmą sezoną Lietuvos krepšinio lygoje. Pirmasis profesionalus sezonas prasidėjo Vilniaus Sokolų komandoje 2010 metais ir pirmasis varžybas žaidėme prieš Prienų Rūdupį. Ir toks mano kaip pirmasis išėjimas į aikštę įsiminė tom, kad iškart gavau techninę pražangą, nes netaisyklingai pasikeitėme, netaisyklingai išėjau nuo saliuko ir tais metais kažkaip labai buvo, kaip sakyti, per padidinimą į stiklą žiūrimas tas įžengimas į aikštę ir vat būtent tom ir pasižymėjau, tai tas pirmas kartas gavosi prisvylis. Tose varžybose aikštelėje praleidau 6 minutės ir taškų nepelniau. Mano pirmieji taškai tai buvo sekančiose rungtynėse su Šiauliais ir kiek pamenu, pirmieji taškai buvo atlikti dėjimų krepšį. Na, tada turbūt aš net nelabai supratau, kas įvyko, tai kadangi tas varžybos visas įkarštis ir šiaip tos pirmosios varžybos įeini, tai ten daug negalvoji tenai, viskas galvoje kunkuliuoja, verda, tai kaip pasakyti, tų emocijų, aišku, jos kažkokios buvo, bet sakau, jų apibriežti net nelabai galiu, tai viskas, kad paskui gal kažkaip pagalvoji, tai atsimeni, tai ir supranti, kad jau debiutas įvyko, tie pirmieji taškai gal kažkokia ir našta nukrenta nuo pečių. Būk geras, klausyk trenerio, sek BetSafe LKL YouTube, Facebook'e ir Instagram'e.